Labadiena. Pone Šešelgi, gauname pranešimų po gaisro Alytaus apie nugaišusius gyvūnus ir tai nerima keliantis pranešimai, kokie ilgalaikiai ir trumpalaikiai padariniai žmonių sveikatai po šito gaisro. Na, kada dega padangos, su padangom ne tik tai suodžiai išsiskiria, bet išsiskiria ir labai didelis kiekis įvairiausių cheminių medžiagų, kurios gali tikrai turėti ilgalaikių padarinių žmonių sveikatai. Ir būti tame, sakykime, pačiam židiny arba tuose dūmuose tikrai negalima, reikia kiek įmanoma greičiau, sakykime, pasitraukti šitos teritorijos arba bent jau eiti į patalpas, kad būtų uždaryti langai, išjungtos ventiliacijos ir atitinkamai laukti, kol tas debesys praeis. Bet kadangi tai buvo visa eilė dienų, tai ypatingai oro kryptis pūtė į rajono, Alytaus rajono, Miklusienų gyvenvietę, tai buvo atitinkamai sprendimai priimti, kad rekomenduoti žmonėm, kurie turi galimybę, kad jie paliktų savo gyvenamą teritoriją. Gerai, ką patartumėte daryti dūmų šiek tiek jau prisikvepavusiems žmonėms, kurie gali turėti tarimų, kad pakenks jų sveikatai, galbūt tolimesnė ateityje šitas įvykis? Aš manau, kad bet kuriuo atveju patiem kažkokių tai priemonių imtis nereikėtų, reikia kreiptis į gydymo įstaigą, yra specialistai, kurie tikrai jum padės. Tų žmonių, kurie būtų pasikreipę į gydymo įstaigas, asmens priežiūros įstaigas, jų per visą tą laikotarpį, bent oficialiais duomenim, šiandien mes turim, dar rytą patikslinom, kad yra iš viso pasikreipę 8 žmonės, iš kurių 3 gydytojai sako, kad galimai galėjo šiek tiek sveikatą sutrikti dėl gaisro. O kitų, reiškia, 5, kurie buvo kreipęsi pas gydytojus, na, sveikatai tai įtakos sutrikimam neturėjo. O ką jūs patartumėte daryti žmonėms, kurie vis tik kvepavo to užterštu oru, jautė kažkokį perštėjimą gerklėje, nosyje, bet dabar galvoja, kad nieko baisaus, ai, buvo ir praėjo. Ar jiems verta pasitikrinti, ar ne? Aš manau, kad bet kuriuo atveju verta. Ir manau, kad yra įspėti ir gydytojai ir žino, ką daryti. Tai kiekvienas atvejis yra labai individualus, todėl kad labai priklauso ir nuo žmogaus pačio sveikatos stovio, ar jisai turi kažkokių tai kitų susirgymų. Tai kad taip patiems kažkaip tai nereikėtų bandyti to daryti, reikėtų tikrai kreiptis pas gydytojus, gauti atitinkamai konsultacijas. Kaip elgtis žmonėm turint omeny aplinkos užterštumą? Kokio vandens negerti, ką daryti su, kaip tai paveikia gruntinius vandenis, patį gruntą? Kaip šitoje situacijoje? Dabar, kada jau gaisras yra praktiškai užgesintas, yra mestos visos pajėgos, ima mėginius iš pačio dūmų šleifo teritorijos, iš šulinių aplinkui gyvenančių, nepriklausomai, ar tai buvo dūmų teritorijoje ar ne, iš Nemuno imami mėginiai. Ir artimiausiu metu, turbūt paros bėgyje, mes tikrai žinosime jau paskutinius tuos rezultatus, pagal kuriuos bus galima teikti žmonėm rekomendacijas. Šiai dienai tikrai nerekomenduojama yra gerti iš šulinių, yra nemokamai dalinamas ir teikiamas geriamas vanduo, to vandens, kuris yra šuliniuose, jo nenaudoti maisto gamybai, na ir be abejo, jeigu tai daržovės ar vaisiai buvo lauke, tikrai jų nenaudoti tol, kol maisto ir veterinarijos tarnyba galutinai nepasakys, kokia yra situacija su užterštumu. Ką daryti su naminiais gyvūnais, kurie tikėtina nukentėjo? Na, manau, kad veterinarai jau yra teikę savo rekomendacijas, nors norėčiau pasakyti taip, kad ekstremali situacija, kada dar nėra atšaukta, dirba ekstremalių situacijų operacijų centras, kuris per dieną renkasi po keletą kartų, apibendrina tą informaciją, kurią gauna iš institucijų ir jie apibendrinę teikia rekomendacijas visais klausimais susijusiais su šita nelaime. Ir paskutinis klausimas, ar gali būti kažkokių tipinių susirgimų susijusių konkrečiai su šia tragedija, šia nelaime? Pagal praktiką, kiek yra išanalizuota viso pasaulio praktika, kada degė yra padangos, tai
tokių kažkokių tai staigių, ūmių pablogėjimų, jeigu jūs nebuvote ilgai, pavyzdžiui, toje teritorijoje arba negavote labai didelio kiekio, tai čia gali būti su perspektyva kažkokie tai liekamieji. Gali pasireikšti po metų. Pasireikšti po metų, po kelerių ar net po 5 metų gali pasireikšti. Tai kad taip dabar pasakyti, kad na, tai buvo tiesioginis toks poveikis, kaip kad jūs kažką tai blogai pasijutot, tai dar nereiškia, kad jūsų sveikata na, po dienos kitos neatsistatys ir, ne, ir, ir pablogės. Bet kad liekamieji reiškiniai, taip, gydytojai įspėja, tai ilgalaikio poveikio gali būti apsinuodimas tas padariniai. Ir tai papildoma paskata išsitirti. Taip, tai yra ir paskata žmonėms tikrai išsitirti arba pastoviai tikrinti savo sveikatą profilaktikai, profilaktiškai, kad na, būtų galima užbėgti už akių rezultatams. Ne blogiem. Ačiū.